Labadiena visiems, su jumis sveikinasi Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka. Aš kultūrinės veiklos specialistas Dovilas Petkus ir šiandieną mes kalbiname pas save svečiuose Lietuvos mokslo akademijos narį, akademiką, profesorių, habilituotą daktarą fiziką Romualdą Karazį. Romualdai, sveiki. Labadiena. Romualdai, norėtųsi pradėti nuo tokio klausimėlio. Teko skaityti jūsų nerimta biografija, kaip jūs pats apibūdinat ją. Ir tenai jūs paminėjot, kad nuo vaikystės jūs norėjot tapti poetu, rašytoju, tačiau vis dėlto pasukot į fiziką. Tai kaip čia tas nutiko ir kas jūs galbūt pastumėjo būtent į tiksliuosius mokslus? Na, vidurinėje mokykloje turbūt daugelis rašo eilėraščius. Tai dar toks nerimtas užsiėmimas. Na, o paskui jau vyresnėse klasėse sprendžiau, ką rinktis. Įvairūs dalykai man sekėsi gerai. Tai, na, tariausi ir su tėvais, ir na, vis tik tuo buvo, tai buvo laikai, 59 metai. Ir lietuvių kalba ir literatūra vis tik buvo ideologizuotas rytis. Na ir taip pasitarėm, kad geriausia rinktis fiziką. Man fizika irgi buvo įdomi, ypač šia laikinė fizika, tai žodžiu, aš ir stojau į fizikos fakultetą universitete. Tai žodžiu, ideologiškai neutralesnė tiesiog srities ieškojo tuo metu. Be abejo, fizika ir tais laikais buvo visai nesusijusi su ideologija, jokių. Disertacijos buvo rašomos, ne vieno sakinio nebūdavo pagarbinimo ko nors, ar ten citatų kokių nors iš Markso. Apie Leniną nereikėjo rašyti kaip fizikos? Ne, fizikams tikrai nereikėjo, ir matematikams, tik gamtos mokslams ne. O profesoriu, bet aš kaip suprantu, jūs rašymo šiaip jau neapleidot. Jūs taip pat ir parašėt tą savo biografiją Pėdos, berods, kur vadinosi. Taip pat jūs irgi vat, kalbėjom, sakėt, kad rašot mokslo populiarinimo knygas. Tai sakykit, kaip jums sekas šitoj srity rašytojo taip pat ir kodėl vis dėlto jums atrodo svarbu, kad ne šiaip rašyti akademinius mokslinius darbus, ką mes iš akademikų dažnai girdim, bet jums vis dėlto svarbu ir tai turbūt jaunai kartai pristatyti, kuo įdomiau, kodėl tai yra svarbu? Nu, matyt, kažkiek turėjau ir literato talento, tai jį irgi stengiausi panaudoti. Tai jau būdamas jaunesnioji mokslinio bendradarbių, kažkaip pradėjau mokslo populiarinimo paskaitas, nes tiesiog fizika yra turbūt toks sausas, abstraktus mokslas gana. Nu, daugumai atrodo. Atrodo toks, taip, nu, turbūt dauguma vis tik vaizdinio tokio matymo yra žmonės, tai gal sunkiau fizika. Tai, žodžiu, tai pradėjau nuo paskaitų, paskui man pasiūlė rašyti 100 fizikos mįslių. Buvo tokia serija įvairių mokslų 100 mįslių. Na ir taip po pirmos knygos, paskui kažkaip ir kitos. Bet taip aš stengiausi daryti laisvalaikiu. Atskirti tiesioginį darbą, mokslinį darbą ir tą tokį mokslo populiarinimą. Na ir taip kažkaip viena knyga, kitos buvo įvairios ir įvairaus amžiaus mokiniams ir net visuomeniai. Ir buvo mano mokytojo, akademiko Jucio biografija, tokia parašyta, populiari žalės teorijos medis. Na, žodžiu, iš viso turbūt yra apie 15 mokslo populiarinimo. Mokslo populiarinimo, ne? Taip. O sakykit, jeigu jūs taip galėtumėt konkretizuoti savo akademiniai veikloj, moksliniai, kurie konkrečiai atradimai arba temos jūsų buvo patys pagrindiniai, kurios na, jūs didžiuojatės, nuveikęs kaip na, savo vis tiek akademinį karjerą? Nu, žinot, tai yra gana specialūs dalykai, reikia čia populiariai aiškinti. Kaip dar studijuodamas universitete, aš pradėjau dirbti pas akademiką Jucį. Buvo jis žymus fizikas teoretikas, atomo teorijos specialistas, jis sukūręs
buvo savo mokykla, Jūcio arba Vilniaus mokykla. Na ir vat, taip dar studijų metais prasidėjo darbas, mokslinis darbas jau buvo net ruošiami straipsniai ir baigęs tą, reiškia, universitetą, iš karto įstojau į aspirantūrą fizikos ir matematikos institute ir irgi vadovas buvo profesorius Jucys, tai reiškia kryptis atomo fizika. Na ir buvo dvi darbo kryptis, tai viena teorinė, sudėtingų atomų teorija, o antra kryptis tuo metu buvo gautas Lietuvoje pirmasis kompiuteris. Tai buvo 62-63 metai, aiškiai, iki tol buvo tik tai tokios buhalterinės skaičiavimo mašinos. Žodžiu, norėjau pasakyti, kad teko dirbti su tuo pirmuoju universaliu kompiuteriu, kuris tada vadinosi elektroninė skaičiavimo mašina. Kokio dydžio buvo? Buvo didžiulė salė. Visa salė vienam kompiuteriui, ne? Taip, tenai lempinis dar buvo, gal šiek tiek ir puslaidininkių, bet daugiausia lempos, kurios žibėdavo ten šonuose. Nu, čia kelinti, beveik kaip sporto salė. Kelinti metai maždaug? Buvo 63 metai. Aha. Aš buvau paskutiniam kurse. Na va, ir ten didžiulis pultas toks vidury salės ir ten reikėdavo kaip panašiai kaip lėktuve. Va, toks pultas, visokios mirgančios lemputės, jas reikėjo tą kompiuterį valdyti. Valdyti ir derinti programas, kištis į tą veiklą kompiuterio. Atmintis buvo jo 10 kilobaitų tik tai. Bet reikėjo, buvo mano uždavinys parašyti bendrą atominių banginių funkcijų skaičiavimo programą. Nu va, nes turi banginę funkciją ir tada bet ką gali skaičiuoti įvairias atomo charakteristikas. Nu, tai tokią programą aš per 2 metus sudariau, bet kuriam net urano atomui tiko jį. Nu, naudojau ir aš pats savo darbuose ir kiti bendradarbiai naudojo. Taip kad, aišku, per 3 metus aš padariau kandidatinę disertaciją, tą vadinamą, dabar daktaro būtų, apgyniau ją. Iš tų 2 teorinės dalies ir aiškia, programavimo, programo metodikos. Tai jūs ne tik fizikas, bet ir programuotojas, ar ne, galim sakyti? Nu, tai tada buvau, bet tai buvo tais, reiškia, kodais reikėdavo, nu, visai kitas programavimas buvo, tiesioginis, užduodė, ką atlikti turi. Kiekviena operacija. Romaldai, dar jūs užsiminėt apie savo dėstytojus, poną Jucį, ar ne? Ir kitus visada mes gyvenime, iš esmės, mūsų karjeroje, mūsų pasirinkimuose visada vat, yra tie lemtingi žmonės, kuriem pakreipia mūsų į vieną arba kitą kryptimi. Tai aš kaip suprantu, akademikas Jucys yra, na, svarbiausias tas žmogus jūsų karjeros moksliniam gyvenime, ar kaip jūs pasakytumėt, kas apskritai jūsų vat, gyvenime, jūs pasakytumėt, buvo tie žmonės, kurie vat, nulėmė Romualdo Karazijos asmenybę, kaip jis susidarė. Nu, žmonės jie buvo du ir pėduose jie nurodyti yra. Tai buvo mano tėvas buvo gimnazijos direktorius, tos tame miestelėje, kur aš gimiau. Čia Subačiaus, ar ne? Nu, jis tarėsi Subačius. Subačius. Pavardė Subačius, o ten miestelis Subačius Kupiškio rajone yra. Tai tėvas, žodžiu, jis daug man davė ir lėmė mano gyvenimo, sakytum, strategiją ar taktiką. Žodžiu, akademikas Jucys buvo ir žymus fizikas, ir mokslo organizatorius. Tai jis būtent, na, irgi man buvo pavyzdys moksle, koks turi būti tikras mokslininkas. Ir padėjo pasirinkti kryptį, bet paskui, reiškia, aš šiek tiek susiradau artimą jo mokyklai, bet šiek tiek savo
galbūt tą mokslinę nišą. Mhm. Reiškia, kai aš apginiau kandidatinę disertaciją, Jucis davė man savaitę pagalvoti, kuo aš noriu užsiimti. Mhm. Tai aš atėjau pas jį su dviem pasiūlymais. Jis sukritikavo abu, žodžiu, bet paskui pamatė, kad aš norėčiau dirbti savarankiškai, tai jis pasiūlė bendradarbiauti su eksperimentatoriais, su Leningrado universiteto chemikais pirmiausia ten, reiškia, interpretuoti jų spektrus, ten rentgeno spektrus. Na va, ir taip ta nauja sritis man pasirodė įdomi. Bendradarbiavau paskui ir su Leningrado fizikais, ir su kitais. Ir toje srityje iš tikrųjų tuo metu buvo sukurti tokie jau tikslesni prietaisai ir spektrams, rentgeno spektrams interpretuoti reikėjo, žodžiu, geresnių jau metodų, neužteko tų paprastų modelių. Ir taip, na, aš įsitraukiau į tą sritį laiku taikyti naujus metodus, o tuos, kurie buvo sukurti Vilniuje, atsižvelgiant į tą specifiką. Nu ir vat, taip buvo bendradarbiavimas su įvairiais eksperimentatoriais, tačiau tik Tarybų sąjungoje, nes su užsienio buvo labai sudarčius, praktiškai nebuvo įmanoma Tarybų sąjungos delegacijos sudėti nebent, bet pakliūti į ją. O jūs galėtumėt, sakykit, turėdavot bent jau galimybę kažkaip, na, neišvykti į užsienį, bet kažkaip sekti tas tendencijas, kurios ir, tarkim, vakaruose, ar jūs ten, kaip sakom, tais laikais apskritai vykdavo lenktynės, ar ne, vakarietiškų valstybių, Tarybų sąjungai, ypač toj fizikiniai, informaciniai srityje, jums pavykdavo kažkaip, na, žengti ten kojo-kojan ir kažką galbūt netgi naujesnį, geresnį padaryti? Be abejo, tiesioginiai kontaktai visada yra daug vertingesni, bet buvo tais laikais, reiškia, Tarybų sąjungoje kopijuojami užsienio žurnalai, be jokių leidimų. Tiesiog spausdinamos kopijos tų pagrindinių fizikos ir kitų sričių, turbūt, gal išskyrus humanitarinių. Žodžiu, buvo gaunami žurnalai pagrindiniai, kurių reikėjo. Ir sekti buvo galima tokiu būdu. Antra, akademikas Jucis jau palaipsniui išsikovojo galimybę du kartus į metus važiuoti į užsienio konferencijas. Ir jis iš ten, ir taip pat jis susirašinėdavo, reiškia, ir jis gaudavo daug įvairios, netgi nespausintos medžiagos vadinamų preprintų. Tai iš tikrųjų buvo galima sekti, kas vyksta pasaulyje. O kaip jūs, Romaldai, galvotumėt, šiandieną sekasi mūsų fizikam ir ko galbūt jūsų požiūriu reikėtų, kad tas mokslas ir mūsų mokslininkai šitoje šalyje pasistumėtų į priekį, kadangi, na, dažnai kalbame apie tai, kad mes turėtume tapti aukštųjų technologijų valstybę, ar ne, bet kaip tą pasiekti ir ko galbūt mums dar trūksta, kaip jums atrodo? Nu, fizika iš tikrųjų, sakyčiau, pagal cituojamumą bendrą, pagal ten taikymus ir pagal kelionės į bendradarbiavimą su užsieniu yra vieni iš pirmaujančių. Mhm. Nesigiriant, galima sakyti, kad tai buvo du fizikai, vat, tie, kurie gerai numatė ateitį, pagrindinės kryptis parinko, Jucis teorinės fizikos, buvo akademikas Bražiūnas eksperimentinės fizikos pradininkas Lietuvoje, šiuolaikinės eksperimentinės puslaidininkių fizikos, paskui lazerių fizikos, bet ir tos kryptis tikrai pasirodė esančios perspektyvos, buvo tinkamų laikų pradėta ir kažkaip fizikai vat, iš karto jau netgi prieš net nepriklausomybės paskelbimą įvairiais būdais bandė surasti vat, galimybės tenai gauti ir informaciją iš užsienio. O kai atsivėrė tos galimybės, tai tikrai fizikai naudojosi. Ir
Tuo ir manau, kad tai sėkmingai vykdoma ta veikla, kaip žinot, yra fizinių ir technologijos mokslų centras. Prieš tai buvo net trys fizikos mokslo institutai. Ir va, tos kryptis lazerio fizika, va, tai ypač, kurią plėtoja mano kurso draugas buvęs Piskarskas akademikas, va, išvykęs į užsienį, ten pasirengęs jau buvo Maskvoje. Ir jis iš karto pradėjo jį plėtoti labai sėkmingai Lietuvoje. Nu, taip pat ir at kitos rytis dabar ypač taikymai ir iš tos pačios lazerio fizikos visa eilė yra firmų, kurios tiesiog bendradarbiauja su mokslininkais dirbančiais tos rytį ir kurie lazerius, tiesa, ne bendro naudojimo, o būtent moksliniams tyrimams lazerius ir labai gerą situaciją užima pasaulyje, parduoda įvairioms šalims, taip kad arba, sakykime, šviestukų tenai, puslaidininkių fizika, prie kurios išplėtojimo labai daug prisidėjo, kad jas požiūrė. Tikrai turim ką pasigirti, ne? Taip. Romualdai, jūs vis tiek kaip akademikas ir kaip žmogus turite jau didžiulę patirtį gyvenimą. Ir kiti mokslininkai, jauni mokslininkai, kurie dar tik norės arba sieks mokslinio aukštumų tapti akademijos nariais ar ne, ir panašiai, ko jūs palinkėtumėt va tiem jauniem mokslininkam, kaip galbūt greičiau pasiekti kažkokius rezultatus ir kaip galbūt nenusivilti per daug, kuomet tave lydi nesėkmė? Kaip jūs galvojate? Koks patarimas jūsų yra? Nu, pirmiausia, susirasti gerą vadovą. Nes pradžia visada būna nuo to darbo ir studijų metais, nuo pirmosios disertacijos. Na ir kryptis. Jeigu ta kryptis, žodžiu, reikia ieškoti paskui ir savos krypties, būtent sekti literatūrą, būtinai reikalingos kelionės į užsienį, į konferencijas, nes ten naujausią informaciją galima gauti ir tiesiog vat, jausti, kuriom kryptim kažkoks bręsta proveržis, galbūt kažkur. Nu, galima pagal dabar ir internete. O kaip jūs galvojat, kur dabar bręsta proveržis? Nu, sakyčiau, fizikos srityje turbūt didžiausi proveržiai astrofizikoje. Astrofizika, ar ne? Taip, nes... Kodėl? Kodėl? Todėl, kad ta kosminė technika, kosminės observatorijos skraidančios aplink Žemę, vat, tas labai yra aktualu, kosmoso tyrimai ir labai sparčiai vyksta plėtimasis tą kryptimi. Ir be to visuomenė domisi astrofizika vat, ir kažkaip ir tikrai lėšų daug skiriama tam, kadangi ir kosminiai tyrimai yra laikomi prioritetu, tai būtent ir kosminiai moksliniai tyrimai tikrai, vat, kaip žinot, ir visokie ir zondai, ir ten erdvėlaiviai, ir tai, ir tie visa ta sistema palydovų, kurie skraido visokiausia aplink Žemę, bet yra ir moksliniai, kurie tyria ir Žemę, ir kosmosą. Nu, ir tikrai, vat, dar faktiškai šiuolaikinė astrofizika, kosmologija atsirado kaip mokslo sritis, tai 20 amžiui, o toks spartus vystymas prasidėjo 20 amžiaus antroji pusėje, tai tikrai dar daug tokių vat mislių, daug baltų dėmių yra, ypač apie visatos raidą, jos pradžią, ten ir apie galimybę kitų kosminių civilizacijų ir bandymą užregistruoti jų signalus. Ir pagaliau yra ta vadinama tokia atrasta, bet ne, ir kartu neatrasta, ta tokia paslaptinga medžiaga, tamsioji medžiaga vadinama, arba tamsioji materija, kuri žinoma, kad ji egzistuoja, bet ji kol kas
nėra nustatyta, kokia jos prigimtis, kurios netgi daugiau yra negu mums žinomos medžiagos. Tai, žodžiu, tikrai daug mislių ir tom kryptim labai aktyviai dirbama ir laukiama artimiausiais dešimtmečiais tikrai didelių atradimų. Įdomu pažiūrėti, ar ne, kas nutiks nors to. Nu, taip. Romaldai, šiandieną nepaslaptis, taip pat norėtume pakalbėti ir apie jūsų tam tikrus hobius ir užsiėmimus. Kažkada sakė, tai buvo kalnų turizmas, tačiau šiandieną tai taip pat yra ir tokie jūsų įdomieji žaislai, kuriuos taip pat galėsim pasižiūrėti ir pristatyti mūsų žiūrovams. Esame šalia profesoriaus Romaldo kurtų žaislų iš linksmosios fizikos, įdomiosios fizikos srities. Tai tie būtent įdomieji žaislai, kurie, aš kaip suprantu, Romaldai paaiškina įvairius fizikos reiškinius, ar ne? Taip paprastai gali. Taip, jie susiję su fizika yra, tokiu įdomiu, netikėtų būdu demonstruoja fizikos reiškinius. Na, nu, yra, jie atitinka klasikinę fiziką, nes šiuolaikinės fizikos, kvantinės mechanikos ar reliatyvumo teorijos būtų labai sudėtingi žaislai. Na, su kai kuriais yra tekę žaisti, reikia pasakyti, kad sukurtų mano tik mažuma ir pagamintų yra va, paprasčiausias stovukas, kuris kiek beverstum, jis atsistoja stačius. Kodėl? Todėl, kad apačioje yra šratas sunkus ir palenkus, reiškia, masės centras nenusileidžia, o pakyla, todėl jis atsistoja. Susiję su masės centru, va, irgi paukštis, reiškia, remiasi tik snapo galiuku ir, reiškia, nuleisti yra sunkus jo sparnai ir todėl jis jau tokia pusiausvyra yra stabili. Irgi dažnai turbūt žaidžiama čia Lietuvoje. Toks žaislas turi gražų lietuvišką pavadinimą – kulverstukas. Aha. Jis, va taip, tik moka tik kūliais vartytis. Kodėl? Todėl, kad čia yra apvalkalas ir viduje šratas toks metalinis. Jis rieda ir verčia kulverstuką taip. Čia kulverstukas vokiškas, nu, jį reikia ne tik šiaip, bet pastatyti į tą duobutę. Nu, čia reikia daugiau sugebėjimų, bet ir tai dar ne visai atsistoja jisai. Nu, kitas žaislas, su kuriuo man irgi teko vaikystėje. Mediniai žaislai. Nu, tiesiog, at, jeigu aš suku, tai tie iššiukai lesa prisigrūdus. O kas čia per reiškinys, kodėl čia taip vyksta? Nu, čia tiesiog trauko juos tie siūlai, kurie prikabinti prie jų, čia toks paprastas, tiesiog jėgos veikimas paprastas. Yra įdomi konstrukcija ir ji buvo žinoma Lietuvoje. Tai jūs sakėt, kad nuo vaikystės tokį turėtų, ne? Šitą žaislą turėjau. Tai jūs jau vaikystėje gamindavo tokius, ar ne? Tiesiog, nu, man žinomi. O šitas žaislas tai iš Kaziuko mūgės. Dabar gal pasikeitė Kaziuko mūgė, bet anksčiau tai visada būdavo joje. Nu, čia turim akrobatą kažką. Akrobatas, taip. Vat, spaudžia ir jis suka, reiškia, sportuoja į vieną į kitą pusę, kadangi yra dviejose vietose perverta per rankas siūlai, susidaro jėgų momentas ir jie spaudžia jį persuka, persiverčia, tada persisuka siūlai ir į kitą pusę vėl verčiasi. Vat. Tai. Na, čia toks. Čia turim kažkokias veržlės ant virvės. Nu, čia veržlės, bet čia nesvarbiausia veržlės gali būti, bet koks sunkus, vienas sunkesnis, kitas lengvesnis. Ir dabar, nu va, jeigu aš taip padedu,
Reiškia, čia sunki, aiškiai matosi, čia sunki veržlė, čia lengvas žiedas. Ir jeigu aš paleisiu, kas bus? Atrodo, kad kris ir nukrisai, ne? Bet jis apsiveja, nes, reiškia, traukia ir jis pradeda šitas suktis judėjimo kiekio momento tvermės dėsnis, kuo, reiškia, arčiau yra ašies, tuo greičiau sukasi ir jis visada apsisuka ir šitas nenukrinta. O čia irgi susiję su sukimusi yra kiniškas žaislas, dauguma yra iš rytų šalių kilę žaislai ir Lietuvoje retai pasirodo jie ir parduotuvėse, nes labiau mėgsta rytiečiai žaisti tais žaislais. Na va, jeigu aš jį išmetu taip, tai reiškia nieko įdomaus, o jeigu aš jį pasuku, tai sukant iš inercijos išsiskleidžia. Taip. Čia labai įdomus žaislas, man labai patiko jisai. Taip, jis ančiukas, gali būti ežiukas, kuris keliauja žemyn, čia susijęs su masės centru, pasikeičia. Masės centrais jis atsilenkia atgal, paskui pasvyra, vėl pasikeičia masės centro padėtis ir taip vat jis keliauja, kol jis keliauja. Kol yra nuokalnė, jis tol ir taip, kol yra keliauja nuokalnė, vat, ne? Jeigu jis neužkliūna, tai jis nukeliauja. Įspūdingas toks velykinis žaislas. Nu taip. O čia yra australų žaislas. Australų vaikų žaislas, mano pažįstamas iš Australijos. Atsivežė jį, o aš pats jau pasidariau kopiją. Tiesiog. Vat yra, reiškia, pagaliukas, viskas iš medžio padaryta. Taip. Ir toks, čia įpjautas jis tiesiog. Įpjauta ranteliai tokie. Ir jeigu aš va taip judinu, nieko nesidaro. O dabar, reiškia, aš pasakau QI burtažodį ir jis pradeda suktis. Pasakau QI ir jis ima suktis į kitą pusę. Vėl sakau burtažodį QI ir jis sukasi į kitą pusę. Bet čia turbūt ne tik burtažodis yra. Burtažodis? Nu, lietuviškai galima sakyti, Landsbergis sukasi į dešinę, jeigu sakysi Skvernelis sukasi į kairę. Politinis variantas. Taip. Ir kodėl? Nu, sukasi. Taip. Dabar Landsbergis ir lekia į kitą pusę. Taip. Skvernelis. Tai čia priklauso nuo trinties krypties, turbūt, ne? Pabandykit. Su šito, ne? Su šita vieta čia reikia. Nu, taip, taip. O. Burtažodis. Neveikia. Neveikia? Kame čia paslaptis, Romualdai? Ai, paslaptis tai yra, kad, reiškia, ne tik aš braukau, bet vienas pirštas eina palei vieną briauną, kitas pirštas pagal kitą briauną. Ir aš gaunasi sviravimai, aš vienokius sviravimus gesinu arba kitokius. Reiškia, su tuo, bet to nesimato. Aš spaudžiu, reiškia, arba vieną, arba kitą pusę ir tada sukasi arba į dešinę, arba į kairę. Supratau. Čia turim rūkoriam kažkokį. Nu, čia ne elektroninė cigaretės, galima tokius rūkyti. Na va, yra, reiškia, tokia pipkė ir lengvas kamuoliukas. Aš jį pučiu. Jis pakyla aukštyn. Dabar, jeigu aš uždaryčiau tuos plyšius, kitas lygiai toks pats, spalva čia nesvarbi, bet atrodo, jeigu plyšių nebūtų ir puščiau, tai jis dar aukščiau pakiltų, ar ne? Nu va, aš dar pučiu, kiek galėdamas. Ir jis nejuda. Nejuda visai, jis trigęs yra.
Bet taip. Ir tame rutuliukas jisai niekur nenukrypsta, jis nukrenta tiesiai į raudoname aštrumį. Taip, nu, jis krenta atgal, aišku. Mhm. O čia išpūsti jau pasidaro neįmanoma, nors atrodo, kad būtų turėtų dar aukščiau pakilti. Mhm. Nu, čia, čia turbūt tas popieriukas daug keičia, ar ne? Nu, tai, kad uždengta. Mhm. Kai yra uždengta, tada gaunasi, reiškia, srovė, čia yra Bernulio dėsnis toks, dujų judėjimo dėsnis. Aha. Kai, reiškia, kuo srovė didesnė, tuo stipresnė, greitis didesnis, tuo, reiškia, slėgis mažesnis srovėje. Ir tas slėgių skirtumas įtraukia šitą kamuoliuką atgal. Mhm. Čia. Čia srovė eina palei kraštus torų, o šiuo atveju jį išsisklaido į visas pusės. Na va, dėja, čia matyti jau išsikrovė, aš senokai rodžiau žaislus. Jis visą laiką, reiškia, tokie taip judą, tartum perpetu mobiliam, žinasis variklis, reiškia, sukiojasi. Nu, bet paslaptis ta, kad ten yra įdėtas elektros elementas, kol jis nepasibaigė, tol ir šitas juda. Aiškia, žaislas. Bet dabar matyti jau baigėsi, tai jis taip lėtėja. Ir čia stumdo, magnetukai yra, kurie jį stumdo. Ir ta paprasta schema, kiekvieną kartą, reiškia, suteikiama per magnetinį lauką tam tikrą energiją. Priejau prie elektros, nors čia dar paprastesnis yra. Žinot, šiaip žmogus, kai lipa po pečiom, jis kartais nuvirsta, o šitas berniukas, taip, o šitas, jis niekada nenuvirsta. Ir sustoja visada stačius. Aha. Ir kokia jo paslaptis? Nu, paslaptis šioje, kad jis atitinkamai yra išpjauta, jis kitaip nukristi negali. Aišku, taip padaryta yra, kad jis būtinai krinta tiksliai ant kitos pakopos ir apsivertęs tiek kartų visada sustoja stačias. Mhm. Na va, o čia kalantis genelis, jau jis netaip seniai išrastas žaislas. Mhm. Panašus į tikrą genelį, visą laiką kalą. Mhm. Bet jis sujungtas, reiškia, su tuo žiedu per spiroklytę. Mhm. Jis, reiškia, judas, sviruoja ir arba, reiškia, patraukia ir atsiloždamas jis ima traukti tą žiedą ir jis, nu, trintis padidėja ir jis sustoja. Mhm. Paskui vėl, reiškia, eina per pusiausvėros padėtį, žiedas laisviau juda, netraukiamas ir jis truputį nusileidžia. Vat visą laiką tokie sviravimai ir gaunasi tokiais žingsneliais leidžiasi jis. Mhm. Mhm. Nu, va, čia optinis žaislas. Čia turim optinę apgaulį, jeigu žiūrovai mato, tai optinė miražas, vadinasi miražas, kišeninis miražas. Čia iš tikrųjų nei paršiuko, nei monetos nėra. Nu, jie yra, bet yra padėti ne toje vietoje. Kitoje vietoje. Uh-huh. Nu, čia kitų būdų miražas, aišku, gaunasi negu dykumai, tenai lūžta spinduliai dėl skirtingai šilusių oro sluoksnių. Uh-huh. O čia tiesiog yra veidrodžiai taip parinkti, kad susidarytų realus vaizdas toje vietoje, kur atsiranda, vat, ten daiktas padėtas apačioje. Čia su tai susiję momentais, kur dykumoje mes matom oazės, ar ne, pradedam nu, kitus nu, objektus nu, kitą taip, vietą. Taip, ten irgi miražas, čia truputį kitokios prigimties miražas, bet jis demonstruoja, kad gali būti toks vat, realus žaislas ir be abejo jis matosi ir filmuojant jį. Čia paukščiukas, senovinis žaislas. Protingas žmogus sugalvojo jį. Čia jūs irgi iš vaikystės jį? Ne, vėliau aš jį Anglijoje nusipirkau. Bet paukščiukas, kuris visą laiką
kol yra vandens, jis lankstosi, geria vandenį, atsigeria, nebenori gerti, atsitiesia, palaukia, vėl jis trokšta gerti ir vėl taip pat, nuolat. Krypsta, vėl. Ne? Nu taip, toks amžinasis variklis gaunasi. Aha. O kodėl jis čia taip amžinai juda? Nu, gaunasi čia, viduje yra freonas, tas mėlynas yra freonas. Mhm. Čia kur iš šaldytuvus pilam? Nu taip, kur šaldytuvose būna. Tai yra iš tikrųjų paslaptis tame, kad aš iš pradžių sušlapinau jo galvą. Ir yra tokių purių audeklų padengta raudona galva. Kol jį drėgna, jį garuoja ir ten garų slėgis sumažėja, nes ten krinta temperatūra. Dėl to, reiškia, kyla tas skystis aukštin, kyla aukštin, jis pasilenkia, bet tuo metu pasikeitė masės centras ir vėl nusileidžia. Matot, visą laiką tas mėlynas skystis, tai burbuliukas kyla. Tai kyla, tai leidžiasi. Na, o čia jau magnetas kabo, nes, reiškia, galima taip, magnetai, kaip žinom, žemė, ir traukos, kaip kosmos. Ir stumos gaunasi nesvarumo būsena tarsi, bet iš tikrųjų tai yra ne vienas, o keli magnetai čia panaudoti. Ir, kurie kažkaip stumia iš viršaus apačios. Nu, stumia, susidaro tokia pusiausvyra, reiškia, nu, jeigu pusiausvyra susidaro, kad jis kabo ore, be abejo, vieno magneto neužtenka čia. Tai va, tai yra kitas variantas pas mane, reiškia, kosminis erdvėlaivis sukasi tenai. Taip. Čia magneto gale, ar ne? Nu, taip, magneto veikimas lemia. Čia yra radiometras, bet jis, jeigu aš padėčiau jį ant saulės, tai jis suktusi. Čia jau su atomo fizika susiję. Visą vaimę pradeda suktis ir sukasi, nes viena pusė yra nudažyta juodai, kita baltai. Kai saulė šviečia, jis visą laiką sukasi, nes įkaisto stipriau ta juodoji pusė, ten molekulė stipriau ją bombarduoja, jis pradeda suktis į tą pusę. Kai saulės neužtenka ir elektrą, lempą uždegti ir jis pradeda suktis. Na va, o čia žaislas, bet jis, nu, taip dabar nelabai matosi, patamsiai labai gerai. Strimeriai vadinami čia. Yra aukšta įtampa viduje, bet ji nepavojinga. Ir tokie impulsai. Ir, pasakykit, kodėl atitraukiu ranką, nebėra nieko. Jūs, truputį spaudžiat. Truputį spaudžiat ir atstumas sumažėja tarp to centrinės rutuliuko ir šito gaubto. Ir tada elektra mane pasiekia. Ir tada lengviau susidaro išlydis. Nu, tas trimeris šoka kibirštis į jūsų ranką. Tai aš čia kaip toks laidininkas tampu jo? Nu, tiesiog toj vietoje lengviau atsiranda kibirkštis čia. Tie vat strimeriai iš karto burtininkai panaudojo čia ir Lietuvoje, sako. Jo, mes dažnai kažkose sužino atlikimą, tai sukuria tokią, nu, atmosferą, kad čia vat kažkokie magiški dalykai vyksta. O iš tikrųjų čia fizika, ar ne? Nu, čia fizika be abejo. Čia. Išretintos dujos yra tam tikros sudėties, išretintos dujos ir gaunasi išlydis mažyčiai žaibai tokie šoka. Nu, jis jau šio laikinis žaislas, kaip ir vat šitas kišeninis miražas, panaudojami klasikinės fizikos žaislai, bet reiškia, tai, nu, reikia sukonstruoti tokį vat įdomesnį žaislą. Na, tai čia mano dalis žaislų, kurių labai nedaug esu pasidaręs keletą, o dauguma tai yra atsivežta iš užsienio, dažniausiai iš komandiruočio. Visus žaislus irgi yra įmanoma jūsų puslapyje berods rasti, ar ne? Žaislai yra jie aprašyti 100 žaislų,
aprašyta knygoje. Aha. Aš net turiu tą knygutę čia atsinešęs kažkur. Buvo vienas leidimas, ji buvo populiari, tai ir pasirodė ir antras leidimas, dabar yra pardavime dar. Ir nu, ten kai kuriuos žaislus galima ir pačiam pasidaryti, o tiesiog yra paaiškinta, kodėl taip veikia tas žaislas. Ir atsirado tokia viena iš knygelių mokslo populiarinimo. Mhm. Tai Romaldai, labai ačiū Jums, labai įdomi Jūsų žaislų kolekcija. Tikimės, kad, kaip ir sakėt, laukia turbūt ir naujos knygos apie ar ne, įdomiąją fiziką ir šios reiškinius. Tai šiandien dėkojam Romaldui, kalbėjomės, primenu, su profesoriu Mokslo akademijos akademiku Romualdu Karazija šiandieną. Na, mes linkime geros dienos, domėkitės mokslo atradimais, fizika ir toliau. Ir Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka atsisveikina iki kito karto.